Sveiki visi. Iš tikrųjų, man pakankamai retai tenka skaityti paskaitas, pakankamai retai tiesiogiai susidurti. Ir apie Tramtatulį nuodugniai taip Jūratės pranešime turbūt išgirdau pirmą kartą. Gal kai kur ir truputėlį aš kažkuriais niuansais netitiksiu šitų reikalavimų, tai iš karto atsiprašau, bet tokia praktika diktuoja medžiagą, kurią turiu ne aš, turime mes visi. Ir 37 000 jos jau yra, nu, turbūt viešai prieinama be ne porą metų. Ir visi galim naudotis ir šiandien netgi parodysiu, kaip tą daryti, nes manau, kad tai yra svarbu jums pasirenkant repertuarą šiam konkursui. O dabar, jeigu kalbėti apie Dzūkiją, aš dabar dalinsiuosi savo skaidrėmis. Nu ir kaip dabar man jomis pasidalinti, taip. Taip. Ir nebematau, kur tas jums šėrinimas. Kas čia dabar atsiprašau. Taip. Nieko tokio. Šie. Taip, šie. Ir dabar skaidrės. Taip. Taip, matome skaidrės. Matot. Matome. Puiku. Aš visų pirma noriu pakalbėti apie pačią Dzūkiją. Mes visi įsivaizduojam tarsi Dzūkiją, vat apibrėžti rajonai, kurie išvardinti ir dalyvaujančių Tramtatulio antrame rate. Bet iš tikrųjų problema yra kur kas didesnė tos Dzūkijos pačios suvokimo. Jinai nėra nei tolygus regionas, nei vienaplanis, nei savo kalba, nei savo muzikinė kultūra. Ir netgi galima pasakyti taip, kad senoji muzikinė kultūra ne visiškai atitinka kalbinę realą. Ir kaip tik matote žemėlapį, kuriame daugmaž ta Dzūkija pavaizduota šitoje teritorijoje pilkšvoje, bet matome, kaip jinai pereina laipsniškai į Suvalkiją, taip pat į Aukštaitiją. Ir aš manyčiau, kad medžiaga ir Četkauskaitės, vienos iš žymiausių turbūt etnomuzikologių mūsų praėjusio laiko 20 amžiaus antros pusės ir pagrindinių rinkinių sudarytojas nuomonė, tai netgi su Dzūkija galima žiūrėti ir jos medžiaga akivaizdi muzikiniais pavidalais yra iki pat Adutiškio, iki pat Ignalinos net rajono. Va štai va čia, jeigu matot, kaip mano pelė vaikšto, tai dar šitas regionas atitinka tuos pačius muzikinius parametrus, kurie yra štai čia. Jis yra identiškas, šitas regionas yra identiškas savo muzikinė kalba šitai vietai. Ir žinoma, per tokioj dideliai teritorijai, kada aš manau, kad maždaug 10 kvadratinių kilometrų jau keičia muzikinę tradiciją, tai yra, nu, iš esmės parapijos, 2-3 parapijų aplinkoje ta tradicija daugmaž panaši ir labai aktyviai buvo bendraujama viena muzikinė kalba, sakykime, vaikščiodavo ten vieni pas kitus į vakarėlius, į šokius ir natūraliai kūrėsi bendra muzikinė tradicija. Ir truputėlį didesni atstumai kūrė jau kitas muzikinės tradicijas ir mes kaip etnomuzikologai ir ne tik turbūt ir kalbininkai matome tokias vietinės susikūrusias tradicijas ir didelius skirtumus tarp tų vietinių tradicijų. Tai, ką mes paprastai žinome, kas skiria Dzūkiją nuo kitų regionų, tai greičiausiai visame šitame regione, kuriam įtraukiu ir tą Aukštaitiją pažymėtą regioną, yra vienas išskirtinumas – kalendorinis folkloras. Labai aktyvus, jo yra daug ir labai visokio. Bet taip pat, kaip ir kitur, čia yra gausų vestuvinių dainų, šeimos, baladžių ir visa kita. Tokio išskirtinio žanro, kaip kad sutartinės turi Aukštaitija, aš manau, turi ir Dzūkija. Šičia tarp miškų dzūkų susiformavusi unikali heterofonija, kurios seni pavidalai yra tokie, kurių nėra kitur. Sakykime, šitoje teritorijoje, virš Vilniaus, įskaitant ir Gervėčius, antifoninis dainavimas, kurio yra šiek tiek ir piečiau, bet antifoninis dainavimas ir pavasario kalendorius, kurio nėra niekur kitur. Ir kartu, sakykime, dalis kalendoriaus, kur kabina netgi Širvintų rajoną ir Suvalkiją, kaip pavasario lalavimai, yra šiek tiek platesnis negu Dzūkijos reikalas. Savotiškai taip pat skiria Dzūkiją ir užgavėnių kalendorinis folkloras. Sakykime, pietų miškų dzūkai, jie turi tokias dvibalses, unikalias, skambes, atviras dainas, kai tuo tarpu rytų
Dzūkai, va šitie šiauriniai, šiaurės rytų dzūkai, jie turi tokį vienbalsišką heterofoniją. Ir pats apeigynas šiek tiek kitoks, nors pasivažinėjimas, sakykime, rogėmis, pati apeigos dalis pagrindinė yra tokia pati. Kas visą šitą muzikinį, koks muzikinis dalykas vienyje šitą visą realą dzūkišką? Turbūt gal greičiausiai tai būtų tembras. Dzūkai dainuoja tokiu ryškiai atitrauktų į priekį, priekinę mūsų garso aparato dalį ryškių tembrų ir svarbiausia, kad jis yra labai tolygus. Aukštaičiai, žemaičiai, jie tą tembrą, sakykime, turėtų, kad ir atitrauktesnį arba gilesnį, bet jie dinamizuoja jį. Garsin, tylyn, stipryn, silpnyn patį garsą. Dzūkai niekada to nedaro. Visą Dzūkijos regioną ir iš dalies Suvalkiją vienyje šitas tembras, šitas garsas. Bet atsiranda skirtumai pačio garso ėmime, kad jeigu miškiniai dzūkai, šitie, vat, kurie gyvena apie Varėną, miškuose, ir mes ten juos žinom, tą garsą labai atvirą. Ir žaidžia jie to atviro tembro persipinimais. Vieno dainininko, kito dainininko. Tai kiti dzūkai jau daro truputį kitaip. Aš jums dabar ir parodysiu klasikinį va šito pietų dzūko dainavimo pavyzdį. Tiesiog chrestomatinį, labai gražus ir pasiklausykit, vat būtent tai. Atkreipkite dėmesį į tembrą. Girdėjot, vat, kaip tik pietų dzūkų dainavimą Rugiapjūtės dainą. Ypač vat, girdėjot skirtingais tembrais dainuojančias moteris, skirtingais balsais, net skirtingo stiprumo, bet visų jų balso formavimas priekinėje balso išgavimo aparato dalyje. Neišpilvo ir jo labiau nėra dinamizuojama. Bet kas daroma? Jeigu nedinamizuojama, tai iš kur tas garso puošnumas? O garso puošnumas dažniausiai atsiranda per sakykime, vokalizuojamus priešakinius balsius ir priebalsius. Foršlagai, kada į garsą einama, aha, arba nachšlagai, kada garsas nučiuožia. Visa tai yra pačios charaktingiausios savybės, arba dar tokie kaip viduje garso tesimo treliukai, dvigubas nachšlagas. Visos šitos ypatybės čia aukštasis pilotavimas. Aukštasis pilotavimas ir sudėtingų dainų atlikimas. Čia su vaikais tą, nebent klausant, labai imlus vaikas pagauna. Ir ypač jeigu jisai turi savo tarmę, turi savo dar girdėjimą, nes iš tikrųjų ta pati tarmė, kurią taria vaikas balsi, kurią šneka, jinai pereina ir į dainavimą. Ir tas pats garsas. Jeigu vaikas yra tikrai vietinis išlaikęs tarmę, jis gali klausydamas išmokti. Už tai labai svarbu jums pasiekti būtų medžiaga, kurią galima klausyti. Ir kadangi yra tos medžiagos labai gausu, vien mūsų archyvos skelbta 37 000, panašiai literatūros ir tautosakos instituto skelbta. Ir visa ta medžiaga laisvai kabo internete, bet ne viskas joje yra vaikui galbūt klausytina ir lengvai priimtina. Tai reikėtų gerokai mokytojui tą medžiagą pastudijuoti ir tam yra keli būdai. Bet grįžkime vėlgi prie regioniškumo. Iš pietų dzūkų, va dabar iš pietų dzūkų reikėtų dar
Jeigu eiti, tai žiūrėti, kaip tai yra, sakykime, vaikų folklore. Taip pat naudojami šitie techniniai atlikimo momentai, bet gerokai mažiau, nes ir pačios dainelės yra gerokai paprastesnės. Dabar aš jums jungiu kaip tik prie mūsų Lietuvos muzikos ir teatro akademijos archyvo, kuriame yra atskiras skyrius. Lengviau jo naudotis negu literatūros ir tautosakos instituto archyvų, todėl kad šiek tiek yra sužymėti žanrai. Ir jeigu jūs ten pasirinksit smulkiąją tautosaką, tai jūs be abejo rasit ten kelis šimtus ar net ten netoli tūkstančio vaikiškų dainelių. Būtent smulkiosios tautosakos skyriuje. Tai va dabar vat viena iš jų, aš jums kaip tik iš šitų miškinių dzūkų. Darži uželis, darži dzidzenragis, o kas jį išvarė, o kas jį uždarė. Yra bėgčių zajutė, o kuo vardu Mariutė, o tai jį išvarė, o tai jį uždarė. O kas jai padėjo, ožio išvaryca. Ir ją kelių zajutis, o kuo vardu Jonutis, o tai jai padėjo, ožio išvaryca. Taip, čia paspaudus daugiau informacijos galima rasti, kada užrašyta, kur tiksliai užrašyta, koks jos numeris archyve, kas užrašė ir netgi, kad yra transkripcija, kurią galima gauti atskirai parašius, tai yra natas. Šitos dainos muzikologų transkribuotas. Jeigu parašytumėt man asmeniškai, aš jums jas mielai atsiųsčiau. Jeigu kažkokią tai dainą pasirinktumėt ir būtų, sakykime, šitas skaičiukas užrašytas. Grįžtam čia. Ir kas dar labai svarbu, čia daug mažiau šito visokiausių dzūkiškų grožybių, negu kad buvo prieš tai paleistame įraše. Ir iš tikrųjų taip bus visada, nes vaikų folkloras jis kuklesnis. Bet taip pat girdėjot išdainuojamas priebalsės. Visos priebalsės L, R, M, N yra dzūkai jas išdainuoja, jeigu jos pasitaiko skiemenyje. Tai visiškai kinta kitose regionuose ir kinta einant į Dzūkijos pakraščius. Dar iš tų pačių rytinių dzūkų, kuo Gervėčių regionas ir Baltarusijos pakraščiai, kur taip pat gyvena tie patys dzūkai, nes per sieną niekas nepasikeičia. Netgi baltarusiški dzūkai taip pat dzūkuoja ir tą patį repertuarą dainuoja kaip lietuviai pasienyje. Yra identiškai vestuvių repertuaras, nešvesdavo turbūt kartu vestuvės. Tas pačias dainas rastumėt baltarusiškai, tas pačias rastumėt lietuviškai. Tik tekstas eina baltarusių kalba, tik tiek ir skiriasi. Bet Gervėčių regionas ypatingas tuo, kad praeito amžiaus antroje pusėje užrašyta labai daug pasakų. Ir tos pasakos su dainuojamaisiais intarpais. Jų buvo visoje Dzūkijoje ir visoje Lietuvoje beveik. Aš esu įsitikinus, kad net galbūt Žemaitijoje, nes ten išlikę pasakų intarpai, kur realiai pamėgdžioja su veiksmu. Nedainuoja, bet pamėgdžioja. O Dzūkijoje yra tiesiog išdainuoja šitą veikėjo jausmą arba jo būseną, arba kažkokį tai, taip sakant, užkeikimą tarsi. Ir kaip tik, jeigu pasirinkti tramtatulį, aš nežinau, ar buvo tramtatulį pasirinkta pasakų kada nors su dainuojamaisiais intarpais. Tai Bet buvo Varsa, buvo tokių vaikų, kurie nepaprastai gražiai sekė pasaką su dainuojamaisiais jo, tai vat, į tas labai norėčiau, kad būtų atkreiptas dėmesys į pasaką su dainuojamaisiais intarpais. Ir jų yra mūsų archyve tikrai ne viena. Ir aš vat vieną, kaip tik jums čia yra Petrikė, ne viena žymiausia tokių pasakų pateikėja Gervėčiuose. Aš bandau paleisti ir ko man dabar jie čia nenori. Nu, veršelį pasileisk. Nu, kodėl? Labai noriu paleisti. Atsiprašau, kompiuteris. Šitaip aš jam dirbsiu. Ką jis man? Nu, labai atsiprašau, kodėl jis nepasileidžia.
Kabo lapė ir lapė jau vašto, jai jau labai nusibodo vaštas. Ana jau susgalvojo, kad jai važinėti, ne vaštas, ale važinėti. Nu ir ana eina jau prie miško ir gano jau piemuo skatus. Ir ana priėjo per tų piemenį ir ėmė prašyti, kad jai jau duot kokį viršelį. Nu, anas sako, jiem. Bet sako, čia pauno skatai, tai per pauno daug, kas tik jau vienas ir nebus. Nu, ana važiuoja. Sustikdo vilku. Vilkas sakys, kumula, priimk man un ragutėlių. Oi, kur čia aš tau priimsiu, tu ragutėlės palauži, tu labai sunakus. Oi, nieko, tatė virkė atsivyrytų. Kad mane vyras atsisėti, aš jau ir vairuosiu. Nereikėt niekokio vairavimo, ragutėlės palaužysi. Anas atsisėdo, jau ragutėlis tik trekšt. Oi, lipkė greitą, jau ragutėlis lūs. Kumula, čia ne ragutėlės treška, čia aš kraukščiu. Ašgi nematėsin, darykitės ragutėlės. Anas nuveikė miškan ir sakykė, pavažėlės kreivin, stipinėliai tiesin, darykitės ragutėlės. Anas nuveikė miškan ir sakys, pavažėlės tiesin, stipinėliai, kreivin, nesdarykit ragutėlės. Ką tu čia kalbi, kapatariu? Ne, kumula, nesdaro. Tai tugi netaip sakei. Nu, tai... Pasaka labai ilga. Jinai dar neįsitenka turbūt į Tramtatulio reikalavimus, nes 90 minučių, dvigubai net, bet tiesiog ją galima net galbūt gerai žinant tarmę, jaučiant jos intonavimą, jinai papasakota galbūt ilgiau, galima ją papasakoti trumpiau truputėlį. Yra kitos pasakos po 3, po 5 minutės. Tikrai galima pasirinkti ir tai yra vienas iš tokių gražesnių momentų, kuris turbūt galėtų Tramtatulyje rasti savo gyvenimą. Va, čia dar kaip analogus aš esu jums parinkusi dar porą pasakaičių. Vat ir manau, po šito seminaro bus galima pasidalinti šitomis skaidrėmis ir jūs rasite visas nuorodas. Toliau yra truputėlį kitaip su vakarų Dzūkija. Tai yra tie, kurie jau nebe miškiniai dzūkai, dar taip juokais vadinami laukiniais dzūkais. Iš tikrųjų, jie nebegyvena miškuose, ten derlingesnės žemės. Jie ir dainuoja truputėlį kitaip. Jie nebeturi tokio atviro balso. Jį truputėlį gaubia, formuoja šiek tiek giliau, apgaubčiau. Kitaip numetinėja garsą, tuos nachšlagus daro, truputėlį kitaip. Jų yra gerokai mažiau negu miškinių dzūkų. Ir aš jums vienos geriausių dainininkių pavyzdį noriu parodyti ir jūs iškart pajusit, kad garso formavimas šiek tiek kitoks. Čia vėl veda į Muzikos ir teatro akademijos archyvą. Mamutė širdelė, tai tau, auginai dukrelį, ne sau, auginai dukrelį, ne sau. Auginai dukrelį, ne sau, pasėjai rūtelį, tai dukreliai, pasėjai rūtelį, tai dukreliai. Taip, mes čia girdim smulkius vingiukus, tai nėra vaikų daina, tai yra vestuvinė daina, dainuotina turbūt Tramtatulėje vyresniųjų amžiaus grupiai priklausantiems vaikams, bet kas joje yra įdomu, kad intonacija. Vaikų dainose daugmaž yra intonacija taip smarkiai neatsiskleidžia. Bet Sorakinė, ten yra pastovus intervalai, tercijos, kvartos su papildomais garsais. O šičia yra platesnė dainos apimtis ir intonuojami garsai skirtingai, einant aukštyn žemyn. Žemyn truputėlį žeminamas 2 laipsnis, 4 laipsnis kartais paaukštinamas, ypač vingiukai netitinka bendros sakykime,
atskaitos nuo klasikinės muzikos sistemos. Ir šitą reikėtų atkreipdėmėsi, nes tai yra labai svarbu ir tai būtent tai ir formuoja spalvą, dermę specifinę. Ir vakariniai Dzūkijos daliai tai ypatingai būdinga. Taip pat Punsko dzūkams. Pratęsėm šitą dainą ir dabar įsiklausykit ir tikrai išgirsit, kad kažkas ne taip. Ir jeigu jūs dainuosit su vaikais šitą dainą natūraliomis vakarų Europos muzikos dermėmis, jinai praras savo žavesį. Už tai gal ir kažkaip baisiai, jeigu mes atsiveršiam dzūkų melodijas, atrodo tos transkripcijos. Ten pilnos visokių ženklų, visokiausių neaiškių variantų. Tai būtent tai ir žymi šitą atstumą nuo vakarų Europos muzikos intonavimo. Jį reikia kažkaip pažymėti ir tada tų ženklų atsiranda labai daug. Bet iš tikrųjų, klausant patį įrašą, nebeatrodo tai baisu. Ir va čia šitas įrašas kaip tik yra geras to pavyzdys, jis yra pakankamai paprastas. Ir kartu matosi, kad kažkas intonaciškai ne taip girdisi. Ir yra smulkių pošmenyčių, smulkių našlagiukų, būdingų visai Dzūkijai, bet čia jie tokie neryškus. Kitaip negu, jeigu, sakykime, miškinis dzūkas, jis ryškiai išartikuliuoja tą našlagą, numetimą ryškų daro, arba įvažiavimą ryškesnį, tai čia jie yra mažiau ryškus. Bent jau Sorakinės dainavimo tradicijoje. Dar čia priklauso ir nuo atskiro dainininko, nuo pačių talentingiausių, ne visi jie yra visiškai vienodi. Už tai, sakykime, tą tradicijos bendravardiklinimo padaryti kartais nėra taip labai paprasta. Bet kelios tos ypatybės, kurias aš pabrėžiau šiandien, jos yra būdingos būtent dzūkiškai dainavimo tradicijai. Pratęsim tos dainos paklausimą. Išlaidai dukrelį martelėse, padavei rūtelį rankelėse, padavei rūtelį rankelėse. Tai verkia dukrelė martelėse, tai vysta rūtelė rankelėse, tai vysta rūtelė rankelėse. Kinta ir tarmė. Bet būna dar ir taip, kad, sakykime, kai ateina užrašinėtojas pas dainininką ir prašo dainuoti, tai kitą kartą dainininkas stengiasi dainuoti netarmiškai. Nes kalbėti netarmiškai ir dainuoti netarmiškai buvo tarsi ir tam tikras prestižo reikalas ir galų gale net ne prestižo reikalas, bet jeigu ateina miestietis, tai tu, turėdamas gerbti svečią, turi elgtis pagal to svečio įpročius ir pagal jo manieras. Ir už tai dalis dainų kitą kartą įdainuotos nesilaikant tarmės. Ir Sorakinės variantas buvo greičiausiai taip pat toksai, nes jinai buvo itin jautri bet kokiai kitai kalbai, bet kokiam kitam žmogui. Ir jeigu ją pakalbino bendrinė kalba, o šiuo atveju rašinėjo aukštaitė, tai jinai be abejo taikėsi prie jos kalbos ir galėjo padainuoti netarmiškai. Ir tai ko gero nėra vienetinis variantas, bet kodėl aš tai sakau, kad žinotumėt, kad įrašas nėra absoliutus pasitikėjimo šaltinis. Jūs žinodami savo tarmę, jeigu iš tos vietos tą tarmę žinote, jūs tiesiog galite čia įtraukti ir savo patirtį, ir savo vaikų patirtį, kurie tą tarmę moka. Nes tai yra labai svarbu ir gali kitą kartą dainoje neatsispindėti tai. Šiuo atveju net nesukietinta L, kuri toj tradicijoje kietinama. Ir tokių archyvinių įrašų jūs rasit ne vieną ir ne du, jų tikrai yra. Taip, toliau kalbant apie šiaurinę Dzūkijos dalį, tai čia yra Prienų, Kaišiadorių rajonas, netgi Širvintų rajonas. Su Širvintom tai iš viso unikali situacija, kad ten, sakykime, laikė jau visi etnomuzikologai, kad Čiobiškis, sakykime, yra aukštaitiškas rajonas. Ir buvo vėliau surasta dainininkė Baumelinė, kuri vietinė iš tos vietos dainavo visiškai dar dzūkišką repertuarą, su dzūkiški žanrai, ir kas paaiškėjo, kad atitekėjo visos marčios iš kitos Neries upės pusės. Ir tos marčios tiek sukūrė stiprią tradiciją ir tiek palaikė, kad nebeliko vietinės tradicijos.
Ir etnomuzikologai ir folkloristai jau užrašė tą aukštaitiškąją tradiciją, kuri smarkiai nugalėjo toje vietoje dzūkiškąją. Žodžiu, kad šitoj vietoj, vat šita vat vieta, jinai pakankamai problematiška ir to dzūkiškumo čia yra dar pakankamai daug senojo dzūkiškumo. Arba Prienų rajone lygiai tas pats. Čia dzūkiškumas su suvalkietiška tradicija taip pat smarkiai kertasi. Bet iki Nemuno ir Nemuno pakraščiai, kol neperlipo į kitą pusę, kur jau Suvalkija, yra pakankamai stipriai dzūkiški. Bet ten jau tas dzūkiškumas visiškai kitoks. Ir garsas formuojamas kitaip, jis yra lygesnis ir vingiukų gerokai mažiau. Aš turėjau vištą, da norėjau gaidžio, visi nori da žinot, kuo to vištą vadino, visi nori da žinot, kuo tą vištą vadino. Mano višta šiurpė, šiurpė, o gaidelis anksti gėda, anksti klonan veda. O gaidelis anksti gėda, anksti klonan veda. Aš turėjau vištą, da norėjau anties, visi nori da žinot, kuo to antį vadino, visi nori. Ir taip toliau, čia dainininkė tarė pati savo įrašui, nes tos dainos jau ten aplinkui niekas nemokėjo, bet tai yra viena geriausių to krašto dainininkių. Ir joje taip kaip ir Lazdijų, kur girdėjo Toda Sorakienė, taip ir Tamošiūnienė Ona. Taip pat, jeigu jūs paklausytumėte, o šičia galit pasirinkti, jeigu vyresnio amžiaus mergaitė ar vaikinui rinktumėt dainą, tai taip pat rastumėte netolygią intonaciją. Labai ryškiai pakitusi nuo standartinio, sakykime, vakarų Europos temperatcijos intonuojami garsai ir pakitusi dermė specifinė. Taip, dabar mes dirbdami, Rytų Dzūkija dar truputėlį, čia dar kiti dalykai, Švenčionių rajonas ir Adutiškis. Šitam regione atsiranda sutartinės ir antifoninės dainos, labai intensyvios, kalendorius antifoninis. Ir tai jau yra tokio tiesioginio sąlyčio su Aukštaitija bruožas, bet čia yra labai gražūs raliavimai, piemenų folkloras, vaikų folkloras. Nu, tiesiog negaliu jums nepaleisti keletos pavyzdžių. Kiškeli mano, kur buvai, ponas mano milnyčialai, kiškeli mano kūveikiai, ponas mano miltus vogiau, kiškeli mano pagavo, ponas mano pagavo, kiškeli mano raikė bėgs, ponas mano nėr kur bėgs, kiškeli mano prie lungelį, ponas mano aušys kliuvo, kiškeli mano mušė, ponas mano mušė, kiškeli mano verkiai, ponas mano verkiau, kiškeli mano kaip verkiai, ponas mano šniup. Kas labai svarbu dar dainose, kas organizuoja visą šitą specifinį garsą, kurį mes girdim visą laiką klausydami folkloro, kad yra kitaip negu klasikinėje muzikoje arba mums įprastoje vakarų Europos muzikos tradicijoje. Tai visų pirma, intonacija viena, antras yra išdainavimas priebalsių Dzūkijos regione ir iš to išgavimas vingiukų ir trečias ritmas. Sakykime, jeigu eina net lygus ritmas tak, kur mums atrodo. Ir mums dabar įkalti į galvą, sakykime, vos nei pasąmonėje įmušti ritmo, sakykime, formulės klasikinės,
Tai folkloras, tą formulę jisai duoda, reikia atkreipti dėmesį, nors atrodo, takte turėtų pirmas atrama būti, bet ir su tuo kiškeliu. Ta, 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 ta. Tarsi krenta ant antro ir tai duoda žaismę. Reikia labai klausyti ir metroritminės struktūros, klausant autentiką. Nes tai yra vienas iš svarbesnių veiksnių formuojant pačią atlikimo stilistiką. Intonacija, puošmenos ir metroritminė struktūra. Tai dirbant su vaikais svarbiausia atkreipti turbūt dėmesį į metroritminę struktūrą. Ir tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, kada yra atsikvėpimai, kaip ir kodėl daromos pauzės, kaip organizuojama pati ritmika, iš kur gaunama jo žaismė, kuris, sakykime, frazės dalis remiama ir akcentuojama. Tai gali būti vienodai ir kuria motorinį ritmą tai, bet nebūtinai pirma takto dalis, kaip mes įpratę vakarų Europos muzikos logikoje. Tai gali būti ir antra takto dalis, ir netgi paskutinė. Ir tai duoda tam tikrą bangavimą ir judėjimą. Greitai laikas eina. Dabar man dar labai svarbu, atrodo, parodyti jums galimybę, kaip dirbti su turima medžiaga. Šičia yra dzūkų melodijų, Četkauskaitės išleistų, turbūt pats kapitalinis leidinys natomis Dzūkijos, dzūkų dainos. Visi regionai turi, žemaičiai tik neturi šito žanro knygos. Bet atsivertę mes matom iš karto, labai paprasta melodijytė ir jeigu ją dainuotume, dar kažkokie čia variantai, jeigu žmonės su folkloru nesusidūrė, tai tada kam jie reikalingi, kodėl jie čia, ką jie reiškia. Ir yra labai sunku iš natų padainuoti, netgi buvo atlikti eksperimentai, duota studentams, muzikantams, profesionalams, iš natų išmokti. Ir kai jie išmoko kartu su tais vingiukais, po to jiems buvo paleistas originalas. Jie nieko panašaus į tą originalą nepadainavo. Todėl labai svarbu dirbti kartu su įrašu. Nepasirinkti dainos vien iš natų, bent jau pradinėme etape. Kada jau gerai įsisavinta tradicija, tada galima nujausti, kas slepiasi už tų ženklų realiai. Ir dabar, jeigu imtume, tai šičia žymi variantus. Gal aš be reikalo sakau ir daugumai čia žinot, bet pakartosiu. Tai yra pirmas variantas ir kad nuo 2 iki 10 posmo šičia yra ne le intonuojama, bet intonuojama žemiau, pagrindinis atramos tonas. Va. Antras variantas, kad tik 6 posme sumirga vienas vingiukas. Vietoje 8 natos yra 16. Tai ir dabar kaip taip galim palyginti su garso įrašu. Šitą transkripciją. Generole, vienute ganau, generole, vienute grįžau, generole, labai pavargau, generole, šalta kojelėm, generole, noriu miegelio, generole, gyte namucio, generole, piktas tėvelis, generole, jis mane atmuš, generole, jau labai išbars. Taip. Kas dar labai svarbu? Aha, ko aš dar nepasakiau? Nepasakiau tiesiog kelių pagrindinių dalykų, kurie man atrodo svarbus ruošiant vaikus tramtatuliui. Kad pasirenkant dainą, dabar klausėm piemenų folklorą. Yra dainos vaikams ir yra vaikų dainos. Ir šitie dalykai rinkiniuose kartais būna kartu. Ir, sakykime, vaikų žaidinimai, jų šokdinimai ant kelių, tai yra dainos vaikams. Tai yra mamų repertuaras. O vaikų repertuaras, kada vaikas pradeda veikti realiai, tai jis pradeda tradicijoje piemenauti dažniausiai. Paukščiukus galbūt mėgdžioti, nors tai ir suaugusių užsiėmimas bernų buvo. Bet visas piemenų folkloras nugula į vaikų folklorą. Toliau vaikų lavinimai buvo formulinės dainos.
Tai yra, vat, kurią leidau irgi aš turėjau vištą ir ten prisideda po vieną gyvuliuką, kurie skirtingą garsą išduoda. Formulinės dainos. Toliau pasakos tos pačios, kurias sekdavo vaikams, bet vaikai be abejo sekdavo vieni kitiems taip pat, nes vaikai linkę perimti suaugusiųjų folklorą ir net apeiginį folklorą. Ir pačią pirmą dainą, kur jums leidau, tai ten buvo kalėdinės dainos nuotrupa jau naudojama vaikų. Kalėdinio apeiginio ratelio, kuris perėjo į vaikišką folklorą. Ir dažnai sutiksit vaikų folklore visokiausių tokių suaugusių apeiginio ritualo apraiškų arba jų liekanų. Ir net tos pačios, sakykime, piemenų dainelės, jos sukonstruotos ant apeiginės intonacijos, ant apeiginio pagrindo. Jos prašo kitą kartą skundžiasi, bet tarsi tikėtųsi iš kažko gamtos pagalbos ar aplinkinių pagalbos. Ir čia vėlgi Ignalinos pavyzdys. Čia jau matom šitų vingiukų labai daug ir jeigu reiktų išmokti šitą melodiją, tai mes ją be garso įrašo turbūt išmoktume tikrai klaidingai. Pabandom pasekti, kaip tai skamba iš tikrųjų. Jeigu reikėtų padainuoti, tai tikrai tai būtų toli nuo originalaus varianto. Rūta žaliai, genėse namulia, rūta žaliai, laukia mūsų sesulė, rūta žaliai. Rūta žaliai, genėse namulia, rūta žaliai, laukia mūsų sesulės, rūta žaliai. Nu ir linksmesnė daina. Dar vaikų folklorai, dainos apie gamtą. Ir jeigu jūs, sakykime, archyve norėtumėt paieškoti savo iniciatyvą dainų, tiek literatūros tautosakos, tiek mūsų archyve, tai turbūt lengviausias kelias, ką daryti, jeigu nežinai dainininkės, gali rinkti savo vietovę, rajoną arba kaimo pavadinimą, bet tada jūs gausit visą absoliučiai folklorą, kuris ten yra užrašytas, ir vaikų dainų, nežinant jų pavadinimus, sakykime, arba žinant vieną kitą, bus ieškoti gan sunku. Aš pabandžiau paeksperimentuoti ir turbūt paprasčiausia surasti vaikiškas dainas ir susirasti pagal savo skonį, tai rinkti žvirblelis, lapukė dzūkiškai, meška, ožys, gaidys. Renkant šitos kaip praktinius žodžius, krenta kaip taisyklė beveik vien vaikų dainos. Vat ir užrašė žvirblelis, nabagėlis, iš karto arba tik žvirblelis, jau gautumėt šitą vaikišką dainelę. Nu, nuostabiai ir pietų dzūkų pasiklausom. Pasekam natas. Nu, kur tas žvirblelis eina? Žvirbli, žvirbli, vaikoko, kur topėjai po krekva, ko dėjoje negaliu. Žvirblalis nebagėlis visas negalėjo, žvirblalio nebagėlio galvelį skaudėjo, žvirblalio nebagėlio galvelį skaudėjo. Žvirbli, žvirbli, vaikoko, kur topėjai po krekva, ko dėjoje negaliu. Žvirblalis nebagėlis visas negalėjo, žvirblalio nebagėlio kojelį skaudėjo, žvirblalio nebagėlio kojelį skaudėjo. Žvirbli. Ilga dainelė. Taip, čia yra dar vienas dainuojamų pasakų arba formulinių dainų variantas, kur atrodo labai nedaug melodijos, bet jos yra nuostabios išpasakojančios tarsi visą pasaką, visą istoriją. Taip pat jų yra ne viena mūsų archyve ir literatūros ir tautosakos institute.
Tiesiog padaryčiau nusikaltimą, jeigu neparodyčiau Literatūros ir tautosakos instituto archyvo. Va čia jums dar taip pat paieška yra ir pagal ją galima ieškoti, kaip ir sakiau, turbūt paprasčiausias būdas, kurį siūlau, dainų ir susirinkti vaikišką repertuarą. Susirinkti didį mažį, čia bus dainuškelė graži, da tik tai da pamažu, kutalio da bus gražiau, da tik tai. Taip, čia yra, atrodo paprastai ir atrodytų gal vėlyva daina, bet iš tikrųjų čia greičiausiai yra trūksta instrumentinės muzikos ir priedainavimas prie dūdmaišio. Ir vaikų repertuare tokių, sakykime, atėjusių iš labai senų laikų reliktų, iš pačių įvairiausių, tai gali būti ir iš instrumentinės muzikos, tai gali būti iš suaugusių apeigų, vaikų repertuare šito yra labai daug, ypač tokiuose visokiuose dainelėse, neaiškiuose dainelėse priskirtose vaikams. Pabaigai dar aš norėčiau jums parodyti oliavimą. Atrodo labai sudėtingas žanras, bet yra labai apeiginis ir tikrai buvo ir profesionalių piemenų, ir vaikų. Ir tikrai vaikai, kurie nori pažįsta savo tarmę, tai daugiau vakarinėje pusėje Dzūkijos, pietvakarinėje pusėje Dzūkijos buvęs ir užrašytas. Ir noriu aš jums paleisti įrašą. Ir netgi susišaukdavo piemenys, kaip matot, nuo kalno ant kalno. Čia turbūt sudėtingiausias aukštasis pilotažas, bet manau, kad tikrai galima pasiekti. Lėtai krauna. Yra paprastesni variantai ten nurodytas, o kaip tai daro dabar? Kur čia mano buvo? Va. Kaip tai techniškai daroma? Balso stygos mušamos pirštu. Darydama. Taip. Ir dar ką norėčiau pasiūlyti. Kadangi kiti metai yra dainų metai, yra išleistos 2 knygos, jau bibliografinė retenybė, nors man atrodo gerai paieškojus tikrai nesunku surasti, aš išdainavau visas daineles. Tai dainos apie dainininkus turbūt žymiausius, kurie buvo užrašyti, istorijos, pasakojimai apie susitikimus su jais. Bet tiek pirmame tome žaliam, tiek yra violetinis mėlynas toksai, jame yra galas, kur yra pačių dainininkų atsiminimai apie dainavimo situacijas, kaip jie dainuodavo, ką jiems reiškia dainos. Ir tie tekstai yra tarmiški. Ir kur mokantis tarmę vietinė žinantis nesunkiai jas galėtų atstatyti šitą tarmę. Ir man labai būtų gražu, kad tie dainininkai būtų prisiminti pasakojimais, būtent jų autentiškais pasakojimais, perpasakotais apie tas situacijas. Galbūt net paties vaiko, ką jis perskaitęs tą, sakykime, apie tą dainininką pajuto. Nesusitikti dabar tuos dainų karalius, gyvai mes nebegalim, mes galim juos susitikti per tai, ką mums paliko folkloro užrašinėtojai. Nu ir linkiu sėkmės, gal kokių klausimų. Taip, dėkojam labai Varsai už tokį pasakojimą ir iš tikrųjų, Varsa, aš turiu tokį klausimą. Sakyk, prašau, ar galėtų mūsų seminaro dalyviai kreiptis į pačią ir paprašyti pagalbos, jeigu, ta prasme, renkantis repertuarą patiems ten ko nors nepavyktų, ar ten jungiantis, ar kaip, ar galėtų kreiptis? Žinoma, jokių problemų. Ir aš čia leidau iš 2 leidinių iš mūsų duomenų bazės. Taip. Ir yra metų ratas.
Ir yra dar sudėta sutartinių, kad buvo, kad jo, bet čia aukštaičiams, jeigu norėtų mokintis. Taip pat galėtų rasti pas mus svetainėje garso įrašus. Bet į mane visada galima kreiptis, galima skambinti, galima rašyti. Aš šitą savo šitų slaidus, iškrito Aha, žodis, gerai. žodžiu, aš pasidalinsiu, čia yra 24 pavyzdžiai, jau 24, iš kurių galite rinktis ir šalia jų svetainėje galite jau ieškoti greta jų. Kitą kartą ir aš specialiai tyčia ėmiau tokius pavyzdžius, kad aplinkui būtų dar keli to paties žanro, kad galėtumėte rinktis. Jau atsidarę jūs matysit. Kiti to paties dainininko įrašai arba kiti to paties žanro įrašai. Ir jūs jau galite rinktis atsidarę tą įrašą šalia ir dabar matėt svetainėje, kad tai yra. Taip, tai labai gerai. Na, o gal būtų klausimų? Prašom, jeigu turite klausimų, Varsai, tai prašom klausti. Naudos jokios, jeigu niekas neturi klausimų. Ne, tiesiog, ko gero, visi dabar galvoja, nu va, kaip čia mums prieiti prie tų visų prieigų, kaip čia pradėti, vienu žodžiu, naudotis tais archyvais. Iš tikrųjų, na, čia tikrai nepaprastai didelė pagalba visiems. Ir ta prieiga tikrai, labai labai kvieščiau visus pasinaudoti, tiesiog pasibandykite ir, aš manau, kad rasite labai tokių įdomių pavyzdžių, kurie nenudainuoti. Ir dar ką norėčiau visiems pabrėžti, kad iš tikrųjų nesirinkite kažkokio atsitiktinio repertuaro, žinot, tiesiog patys nežinot, nei kas padainavo, nei kaip ten, kada ten ta daina nuskambėjusi. Tai ir iš tikrųjų, pabandykit atverti tuos archyvus, nes ten tiek daug gražių dalykų yra sudėta ir tikrai tos visos dainos laukia jūsų. Tai tikrai pasinaudokit tą progą. Anksčiau nebūdavo tokios galimybės. Tai dabar tai tikrai čia yra labai didelė vertė viso to, kuo mes galim tikrai gyvai pasinaudoti. Įsivaizduojat, tie įrašai. Tai paskuigi tuos įrašus gali ir vaikai patys perklausyti. Nes iš ties yra, mes esame seminaruose ne kartą kalbėję, kad mažiems vaikams ten to vyresnio žmogaus balsas jis nėra patrauklus, jie tiesiog kitą kartą net negirdi, kaip ten tas vyresnio amžiaus žmogus dainuoja. Bet žinoma, ir tų vaikų yra visokių. Kai kurie kaip tik jiems tas gali būti seno žmogaus balsas ir artimesnis ir jiem patrauklesnis. Tiesiog reikia čia išbandyti ir su pačiu vaiku, tiesiog pasitarti ir pasikalbėti. O šiaip tai žinoma pats geriausias tai yra paties mokytojo balsas. Bet kitą kartą vyresniems vaikams tai tikrai galima būtų ir net duoti tokią ir savotišką užduotį, kad jie ir patys galėtų ten tas dainas susirasti archyve, nes aš manau, kad jiems irgi būtų labai naudinga patiems įsiklausyti. Tai žinoma, reikėtų rinktis tik tai jau tuos kokybiškus įrašus. Ir labai teisingai čia Varsa pasakė, kad nėra taip, kad visų dainininkų, kurių įrašai yra skelbiami, archyviniai įrašai skelbiami, nėra šventa taisyklė, nes iš tikrųjų visokių nukrypimų būta. Kitą kartą ir nuo tos tarmės atitolta, kitą kartą galbūt ir ta intonacija šlubuodavo, kai kurių iš tikrųjų yra, ir mums tekia ekspedicijose užrašyti, kaip pavyzdžiui, ten pusbalsių dainuoja žmogus, nes ar ten jau nebeturi jėgų, supranta, tiesiog pats balsas jau yra senyvas ir tikrai kai kurių ten tų natelių neišsigirsta, tai jau čia irgi tam tikra yra situacija, kad reikėtų jau patiems atsikurti tuos dalykus ir jau tokių įrašų aš nesiūlyčiau duoti vaikam klausyti. Taip. Rinkitės kokybiškus įrašus ir juolab, kad dabargi yra ir tų leidinių išleista, ir tų kompaktinių plokštelių, ir tos pačios Sorokienės yra visas rinkinys išleistas. Tikrai. Taip. Ir aš dar norėjau pasakyti, kad galite atrasti ir savo giminaičių, ir atranda žmonės. Jeigu ypač, matau, Leipalingis, norit klausti, ar ne? Klausimas jūsų. Norėčiau pirmą, po to pabaigsiu mintį. Taip, beklausant ir dar jau ir 3 klausimai atsirado. Visų pirma, tramtatulis yra gerai. Antra,
kad nespazmuotų mokytojo, taip sakant, jaudulys beruošiant vaiką, tai aš savo radau tokį sprendimą, kad pasidalinsim Liepą savo gražių balseliu, nuvažiuosim į Druskininkus ir galbūt mums to ir pakaks. Tiesiog nedarau iš to savyje labai didelio konkurso ir varžytuvių, nors konkursas yra konkursas ir dėl to lengviau. Tai čia tiesiog pasidalinau, nes... Labai jūs teisingai visą, ką sakot. Absoliučiai. Labai teisingas jūsų požiūris. Aš 5 metus tai dirbu, antrą kartą dalyvausiu, bet, na, daugiau iš pareigos, bet kartu iš tos pareigos pasidarai ir smagumą ir dar pasidarai savo tokią, nu, pasakysiu, kaip čia pasakyti, misiją, nes taigi reikia perdavinėti visą tai, ką turim. Kasgi perdavinės, jeigu ne močiutės, ne mamos, ne mokytojai. Tai, žodžiu, Tramtatulis yra puiku, nors tai yra darbas ir nuvažiuoti yra darbas, buvome iki Lazdijų nuvažiavę, ten kaip ne visada vaikai atlaiko tą, kantrybės netiek turi kitus klausytis ir grįžta kartais ir labiau pavargę negu džiaugdamėsi, bet vis tiek gerai, vis tiek turi tą misijos giją tęstis. Aš nebijau to žodžio, nes perdavinėt šitą visą paveldą vis dėlto yra misija ir pareiga, kaip ten bebūtų. Tai nieko čia tokio tas konkursas, tiesiog dainuokim ir džiaukimės. Ir ačiū labai Varsai, kad jinai jau pasakė ir dabar nebegali atsiimti, kad rašykit ir klauskit. Nes tikrai tokių visokių keistų kyla dalykų, tai parašysiu, žinokit, ir paklausiu. Rašykit, klauskit tikrai, visada atsakau, kiek begaliu. Taip, antras dalykas, nu taip, močiutė dainuoja, bet močiutė iš Dubičių, tai dabar susimašiau, kokie čia tie dzūkai. Miškiniai. O, tai gerai, tai šitie kur ir dabar prieinu prie esminio klausimo. Ar galėtumėt pakartoti šitų miškinių pietų dzūkų tas 3 tokius, taip, tolygumas, nedinamizacija, vat, ir koks ten dar tas atviras, tas tembras. Aš norėčiau išgirsti tokius 3 kažkokius parodymus, pareiškimus iš jūsų dar konkretizuoti. Taip, jūs labai gerai viską pasakėt. Dabar aš jums, jeigu taip sakant, norėtumėt gilintis, yra labai gerai, užsirašykit Rytis Ambrazevičius, YouTube, yra tradicinio dainavimo pamokos. Ir Dzūkija. Jums tikrai labai padės, yra labai graži jo pamokėlė įrašyta. Ar jinai ilga? Neilga. 10 minučių, man atrodo, jei neklystu. Nes mokytojams reikia greitai, labai greitai ir kad būtų aišku. Jo. Tai yra pats geriausias dalykas, ką jūs galit gauti. Aš tos dalykus tiesiog apibendrinau šiek tiek ir pasakiau bendrai. Tai yra tolygus garsas, vingiukai, kuriuos išgirstat, nachšlagai, foršlagai, dvigubi nachšlagai ir, kas svarbiausia, nedinamizavimas pačio garso. Būtent. Ir dar sakėte apie priebalsių uždainavimą kažką. Taip, priebalsių uždainavimas. Ypač galūnėse. Tai čia, suprantat, manau ir kiti mokytojai pritars. Aišku, kiek jau čia išeis tiek. Svarbiausia, nemušti iš to vaiko noro bendrai dainuoti, jeigu jis dainuoja. Na ir, pavyzdžiui, aš kol kas apsibrėžiau, kad tai yra toks vaikas, kur negėda bus bent suintonuos. Bet žiūriu, kad jau labiau ir žiojasi, ir nuotaika atsiranda. Nors pradėjom nuo tos dainelės, kur jinai močiutės ten ansamblėje niūniuodavo. Tai va taip ir atsirado šitą mergaitę. Žodžiu, aš kalbėjau apie tai, kad nebebijau. Tai gerai, kad smagu. O imkit norinčius, dar vienas mano patarimas grinai iš savo praktikos. Imkit norinčius ir neintonuojančius. Nes terciją intonuoti išrėkti tarmiškai nėra taip sudėtinga, jeigu nori. Nes aš suprantu, jūs muzikos mokytoja ir jūs koncentruojatės į intonavimą ir aš už tai šiandien pabrėžiau atstumus nuo klasikinės muzikos atskaitos taškų. Žinokit, nelabai aš į tą intonavimą, aš suprantu, kad tai yra liaudies daina ir kaip čia pasakyti, bet aš galvoju apie save, kai aš sėdžiu ir raudonam dėmėm tave išmeta, nes, nu, taip nusivažiuoja vaikelis, tai tegul jis nusivažiuoja, jeigu tai mokyklos koncertas, nieko čia tokio, su ukulėlėm brazdinam ir nusivažiuojam. Bet kitą kartą jau kai solistas, tai galvoju, kaip čia geriau, kaip čia šitą dalyką man įsprendus, kad mažiau mane raudonis mestų. Tai pasirinkit tą, kuris, turi klausą, intonuoja, bet galbūt tada nukenčia kitas, kuris labiau artistiškas ir nežinau. Šiaip su praktika viskas ateina. Ačiū, kad klausėt.
Sėkmės, aišku, ta intonacija nereikia jos nuleisti iki visiško nebuvimo, Taip. bet tuos, kurie nori, visada galima paimti su tercija. Ką reiškia paimti su tercija? Ką reiškia paimti? Um, namo, namo, kiaulės, namo, gula kiaulė drabulė, gula kiaulė drabulė. Nu, koks Gerai, čia intonavimas, laba diena. Čia aš atsiprašau, dzūkiškai nemoku. Bet iš tikrųjų tai nebe apie intonavimą šneka. gerai. Ir apie tai Ačiū, Barsa. folkloras. Ačiū Jums už aiškumą, ačiū, kad leidote Jūs atvira ir leidote kreiptis. Ir Dubičiai tai yra tie miškiniai, ar ne? Prie miškinio. Prie miškinių. Aš klausimų kada. Taip. Dėl tekstų, nes yra tekste ten šoblalai prageriau, tai vaikams nežinau, ar geriau tada jau neimt tokios dainos, kur yra, ar galim kažkaip tą žodį pakeist, pamečiau ar pametiau, nes yra, atrodo, daina gera, bet, nu, vat. Aš būčiau tos, bet tai yra vėlgi mano asmeninė nuomonė, čia kiekvieno pasirinkimas ir galų galia yra, turi dar ir mokyklos administracija su savo požiūriais, ir rajono švietimo skyrius su savo požiūriais, ką jie nori, nenori girdėti. Jeigu būtų, tai priklausytų nuo manęs, aš palikčiau visą tekstą, nes mes labai galvojam, kad vaikai nemato gyvenimo. Jūs manot, kad jie girtų nemato prie aludžių? Ir jiem nekyla klausimų, kas tai yra? Jiem kyla visi tie klausimai ir galima gražiai paaiškinti, nes pragerti tuo metu tai nebuvo pasigerti. Pragerti dukrą tai reiškia išgerti pusbonkį, pralaužti 5 vyrams ar 3, jeigu buvo brolių. Tai ten nei vieno girto nebuvo, bet dukra buvo pragerta. Yra kitas supratimas tradicijoje pragerimo. Ir dainose dažniausiai eina kalba net apie šitą pragerimą. Ir šičia gali būti net 12-mečių vaikui, bet mano vaikui, asmeniniam, tai su jo kaip gera pamokėlė apskritai, kas yra gerimas. Kuo skiriasi kultūra nuo nekultūros. Aš panaudočiau tai kaip platesniam socialiniam kontekstui pretekstą pasimokyti. Aš manau, kad tikrai, žinot, yra tų dainų pavyzdžių, jų labai gausu ir mes, žinot, šiame konkurse vis tiek norėtume, kad mes atsisuktume ir į tuos klasikinius pavyzdžius. Jų yra tokių gražių ir vis mažiau ir mažiau išsigirsta Tramtatulio konkurse. Tai jeigu ir tų kalendorinių dainų yra nepaprastai gražių ir tikrai, na, labai labai siūlyčiau vat į tą pusę. Ir jeigu, pavyzdžiui, kažkuo jūs abejojat, tai, nu, tikrai nėra taip, jau Dzūkijos regione tikrai nėra taip, kad nerast kito varianto. Tai jau tikrai taip. Tikrai. Taigi tikrai labai labai siūlau, nu, ieškotis tų pačių gražiausių klasikinių pavyzdžių, kad nekiltų abejonių ir visiems būtų gražu ir prasminga. Ir dar kaip juos rasti, atsiprašau. Va. Jo, gerai labai atrinkdavo sovietinės metas, kada nebuvo leista nei prasigerti, nei dar kažko kito. Imkit sovietinį leidinį Dzūkų melodijos, pakelsiu. Ir šičia galiai yra paaiškinimai, susiranda tos numerėlius, į kuriuos paprastai nekreipia dėmesio. Sakykime, KF3332. Einat į svetainę ir susirandat KF332 arba renkat pavadinimą, o tu Jurgį Bajorėlį. Va. Ir viskas. Šičia jau jum atrinkta su visa cenzūra, ko negalima. Ir yra ir įrašai jų, taip? Taip, jų yra įrašai tam archyve, kur aš dabar nuvedinėjau jūs per visą paskaitą. Oi. Tai puiku, ačiū labai. Tai va, tai čia tikrai atverkim Lietuvos muzikos ir teatro akademijos muzikinio archyvo, va, tą internetinės tas galimybės ir tikrai, nu, praturtėsim visi. Dar būtų klausimų? Baigėsi laikas visiškai. Visiškai. Na gerai, tai tuomet Varsa labai dėkojam už paskaitą. Loreta dar nori. Loretos negalima. Ne, aš tik noriu įsiterpti trumpai, kadangi 23 metais buvau paprašyta parengti pasisakymą, pranešimą apie Dzūkijos regiono dainas, dainuojamą į folklorą. Tai buvau surinkusi ir nemažai įvairiausių jau paskelbtų įrašų, išleistų, bet galbūt ne visiems prieinami ir kažkiek ir parinkau tų dainų, kas galėtų būti
tinkamai įvairaus amžiaus vaikams ir kažką su natomis galbūt nuskanavau, dabar tiksliai neprisimenu. Ir berods ne visiems buvau prieinama, tą prieigą padariusi, paskelbusi. Tai va čia įdėjau dabar į tą susirašinėjimo lauką 23 metais, metų pradžioje, visiškai sausio mėnesį, kai buvo seminaras, tai tiesiog įdėjau nuorodą, kur Google diske galima būtų surasti tą visą aplanką. Žodžiu, jeigu jūs jį nusikopijuosit, tai turėsit nuorodą ir galėsite prieiti ir galbūt kažkas tai jums irgi bus naudinga. Tai tik tiek norėjau. Oi, tai labai gerai, tikrai ir buvo labai, manau, kad naudos tie, kurie gavo tas skaidres, o vat, jeigu Loreta dabar pasidalins, tai pasinaudokite. Ir ten ne tik skaidrės, ten yra ir sakau, įrašai, atrinkti įrašai, bet būtent iš publikuotų leidinių.